Sebai, ką tu darai? Važiau 50, nedaugiau. Čia negalima daugiau. Nu negalima, pasakiau, nu važiuok atsargiai. Kas yra, taigi užvažiavom iš tos gyvenvietės, baigės tas 50. Nesvarbu, aš esu pareigūnas ir turiu rodyti pavyzdį visiems. Klausyk, čia tau paranoja ar panika tau kažkokia, kas tau yra? Ne panika man ir ne paranoja, o man Zuzaniukas pasakė, jeigu aš tapsiu pirmos grupės simbolidas, tai mane į konteinerį tiesiai. Ai, bet bendrai tu čia tiesą sakai. Jo, mano Olivija, jeigu man kas nors nutiktų, tai aš manau jaunai kitą dieną su kokiu lopu po gatvės varinėtų. Bet niekšis tos bobas, ne? Pritariu tau, bičiulė. Tokį apsą parsisiunčiau. Nuotolinis sprogmens valdymas vadinasi. Nu tu genijus, klausyk. Gerai, 3, 2, 1. Čiau. Jūsų patiekalas, madam. Pagaliau, džipdžitai, jau galvoju, kad mirsiu badu. Negaliu patikėti, bet tai koks geras gyvenimas yra be to sebo. Šakis, niekas neaiškina, va, galiu valgyti kiek noriu, ką noriu, kada noriu ir rami galva. Ponia, ką tik įvyko nelaimė, o jūs? O ką aš? O ką aš darau? Aš nesakau, kad čia laimė atsitiko. Nu, bet taigi pastaiko mašinos, taigi sprogsta, o ką man daryti? Reikia gyventi toliau, reikia džiaugtis, mėgautis gyvenimu. Ypatingai mėgautis maistu, taigi viskas taip skanu, džipdžitai. Nu, pavyzdžiui, tugi man pasakyk, ar aš esu stora, nors kiek? Nu, va. O ne, ponia, su jumis tai viskas okei. Okay. Nu, tai va, ir viso, tai ta proga atnešk man dar vieną va tokį grietinėlės. Supratau, ponia, į desertą. Taip. Tu man atsakys iš tavo laisvį. O, amberiukas. Oi, mano mažiukas. Ponia Zuzana, mažiukas. Ponia Zuzana, taigi visų pirma, jūs ištekėjus moteris. Nu, oi, aš jau našlė, mano vyras, tai bum, ir susprogo. Dabar man reikia paguodas iš raumeningo amberiuko bučinuko. O visų antra, jūs vartojate alkoholį, šampaną. Taigi žino, kad aš prieš tokius dalykus, aš netoleruoju. Jis sakiau, nu, aš už sveiką gyvenimo būdą. Už savo sveikatą ir nepasiekiamas apsišykęs kaubojus. Oh my god, nu ta prasme, ką aš pavirtau, Olivija? Kas čia per pilvas? Čia pravalas yra kažkoks, dabar taip negali būt. Tu gražiausi, ką aš į selfį net nebetelpu. Ar tikrai, Olivija? Žiauru. Kaip nusiritau, kur aš šitą pasirūvęs? Ei, tu! Ablaukas! Eik daryt pusryčių! O tu man tik tais nekalbėk, čia iš pat ryto su savo tą smirdančią burną, taigi fu! Aš tau su smirdančią burną? Taip, tu su smirdančią burną ir iš vis man atsibodo šitas visi nuotykiai ir tu irgi atsibodai. Kas tau atsibodo? Tai varyk iš čia tada, jeigu atsibodo. Ką tai varyk, tai tu čia atneš tą, paduok aną, o ką tu pati duodi iš vis, nu, tai skirus tą, ką duodi. Eik tik iš čia greitai ir susirink dėl savo skudurus. Eik iš čia. Kaip aš taip nusiritau? Na. O, kas tau dabar, ko tu čia nori? Jau žinok, aš čia nekokia tau ir našlė dabar. Nežinau, ką tu čia šneki, aš tik žinau vieną. Už būtą tu nemoki. O aš našlė dabar esu. Ir to euriuko, kur atneždavo man Artūras už būtą, nebeturiu. O pati nebedirbi. Nedirbu. Ir visą parduotuvės alkoholį išgėrei, iš to laisvės džiaugsmo. O tau kas darbo? Oi, matau, kad čia viskas nesibaigs geruoju. A? Gerai, viskas. Duodu tau asocialės laipsnį ir konfiskuoju tau būtą. Viskas, ruoškis. Ką? O ta,
Viskas. Man tavo gyvenimas nerūpi. Yra žmonių, kurie laukia būto šito ir sumokės tvarkingai, o tu eik nors ir į gatvę. Man nusispjauti tavo gyvenimą. Palauk, gal kažkaip susitart, Stasy. Viskas, pasakiau, viskas. Vsio. Gal susitarkim kažkaip, Stasy. Vsio, kol nesumokėsi baudų už būtą viskas, nors į gatvę eik. Man nusispjauti tavo gyvenimą. Viskas, vsio. Susitart gal gerai, gal. Gerai, viskas. Susitart gal gal. Nėra maisto, ta prasme. Tai kad tamsta viską surijot, visas atsargas. Nu tai turigi nauja partija kažkokia atkeliauti, kur jinai yra? Net keliavo, nes užsakymas nepadarytas, Sebastianas visą tai darydavo. Nu tai tu padaryk tą užsakymą, daryk kažką, aš noriu valgyt. Norit? Galiu grikių košės išvirt. Pats ir valgyt tu savo grikių košę, man reikia riebaliuko. Ir ta riebaliuka jau kūno nesimato. Šitą Olivija, labas. Nu, labas. Gal galėtum mane priklausyti pas save vaikinai? Gal ir galėčiau, jeigu maisto man nupirksi. Nu, ta prasme, ne man tau pastabą sakyt, nu, bet tai gal jau užteks jėst, nu, atrodo kaip karvė. Ta prasme, ką tu čia nusišneki? Save tu pasižiūrėk girta, dietologė, matai, čia mums yra. Netvarka kaime baisi. Kažkas reguliariai numeldžia mano karvutę. Ar paršelį paskirdė. A Branislava pasakoja, kad jos daržas nusiuptas. Visi ridikai išravinėti. Ar dar baisesnių dalykų kaime dedasi. Tik vat man ližuvis neapsiverčia apie jos pasakoti. Ai, nu tai čia tikriausiai tos dvi šleikus. Zuzana ir Olivija. Nu, dikadoniauja. Kaip tai? Nu, taip, neteko vyru, tai dabar ir pasileido. Nu. Žiūrėk, jadikai, kas ten per pritelį rūksta? Ai, nu tai kad jums ten visą savaitę kaip rūksta. Nu įdomu, įdomu. A tai gal ten tie atvykėliai gyvulius vagia, a? Klausyk, reikia eit pažiūrėti. Nemyli, nenori, nereikia. Aš iš meilės numirti galiu. Net ir miręs aš pas tave ateisiu. Šaltas kojas pakišiu po kaldrą. Nu kas čia dabar? Labą dieną, seniūne. Stasi, prisijung prie mūsų žiekuvą pirtelę, kurianam iš... Pala, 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 tai kaip čia dabar, taigi jūsų sprogot? A, vat ir ne! Mes prisikėlėm iš naujo, aleliuja! Stovyklaujat, kaip kokie ponai, supranti, o jūsų bobos nusirito! Ai, tu ką labai? Žemiausiai, asocialės! Nieko nebus, turit grįžt namo. Viskas. Namo? Grįžt? Bet tai ką mes pavirtom be tų vyrų? O dieve. Aš kaip to Arturko savo pasiilgau, tojo storo kūno. O tai aš į ką pavirtau be Sebo priežiūros, kaip bačka kokia kubilas, va. Siaubas. Nu ką, mergičio? Besigyvenat be mūsų? A ne? Vaidenas, čia kas čia dabar? Čia vaiduokliai matosi. Nevelnio. Va, varėm į Butkutės koncertą ir žiūriu Bardačiokę kažkos laidas. Atidarau Bardačioką, o ten bomba. Aha, išmetėm tą bombą. Nu ir galvojom, jūs truputėlį pamokysim. Taip, tai radom bombą, bet galvojom, leisim jum pagyvent. Na, tai kaip gyvenasi be mūsų ką? Ką? Na, žinok, tu neįsivaizduoji, kaip aš tavęs pasiilgau. Ačiū Dievui, grįžo mano Arturkas, sėmė. Zoniukai. Jie tokiu pasiilgau. Nu ką, gerai mes čia pavarėm, ne? O dabar laukia muštras. Taip, aš pasiilgau, tu tavo muštrą, tu neįsivaizduoji. O aš kaip laukiu, kada eisime paleisti kartu tavo aitvarą. Sebastianu, aš tave labai labai myliu. Nu, klausysi manęs. Prisiekiu, nebevalgysiu, daugiau niekada gyvenime. Gerai. Ir aš daugiau niekada nebegersiu, aš būsiu labai paklusni. Tavo, Susaniukas. Šiukai gerai. Klausyk, o jeigu mes būtumėm neradę to laiduko, kas būtų su mumis buvę ką?
Girdi? Ką? Gaidys gėda. Tai šitas gaidys visada gėda. Užkniso, ypač rytais. Turėčiau svėdinti, kaip svieščiau jį. Bruto, o kaip tu galvoji, tas gaidys gėdos, kai aš išeisiu? O kur tu išeisi? Nu kaip tai kur? Janapelį. Oi, prasideda čia tos tavo filosofijos. Taip gėdos jisai taip, kaip gėdojo. Iš vis, ko tu čia jaudinės? Nu šiaip. Aš tau padarysiu su muštiniu. Aš galiu ir pats pasidaryti, aš jau nemažas vaikas. Ne, aš padarysiu. Nu, gerai, ačiū, dar geriau. Kas bus, kai manęs nebebus, ką? Oi, prasideda, aš taip ir galvojau. Nu, aš pats galiu pasidaryti su muštiniu. Ir iš viso, pats pasisiūlėjau dabar stumyčia kažką. Kas tau darosi paskutiniam dienom? Nu, gal ir pats, bet faktas yra tas, kad dabar su muštiniu tepu aš. O kai manęs nebus, kas tau sutep su muštiniu? Pats. Gal ir taip, mano draugė, o gal ir ne. Tu ką, visai išprotėjai, pačioj geriausioj vietoj? Paklausyk, reik pakalbėti. Kaip tu mane užknisai su savo tais pasišnekėjimais, nu kas yra? Žiūrėk, va, matai, čia yra dėžutė ir joje yra akmenėliai. Taip, ir dėl to reikėjo teliką išjungti. Paklausyk, aš noriu, kad per mano laidotuvę su kiekvienam žmogui išdalintum va po šitą akmenuką. Čia, aš pagalvojau, toks bus simbolinis atminties krislelis. Ir ką jie veiks su tais tavo akmenukais? Bet ką, galima ant kaklo pasikabinti, žinai, kaip pakapuką. Galima tiesiog kišenį nešiotis, piniginį, prie žydinio galima padėti. Žinai, žmonėm paprašiau atsisveikinti, kai turi ką prisiminti. Aha, gerai, būtinai išdalinsiu, būtinai. Aišku, skausmo nenuims, bet vis tiek kažkoks atminties krislelį, supranti? Gerai, krislelį, traukis tu man nuo ekrano. Bruto. Kas dar? O kaip tu manai, o žmonės taip ir gyvens, kai aš išeisiu, kaip gaidžiai, lik niekur nieko? Gyvens jie dar geriau. Geriau nei gaidžiai. Labadiena. Labadiena. Gal jūs turit ko nors nuo šizofrenijos ar paranojos? Taip, žinoma, turim. O receptą turit? Gal galėtume kaip nors... Ne. Be recepto aš jums tikrai nieko negaliu padėti. Tikrai ne. Na, galiu duot kokiu nors raminančiu? Duokit raminančių, pats vartosiu, nes kitaip išprotėsiu tuoj. Prašau. Dėkui. Sveikas, Bruto. Labai. Nu, tai kas nutiko? Toks jaunas žvalus ir tiek vaistų krauniu. Oho, ir dar nuo nervų, oho. Žinokit, seniau nebaisus dalykai darosi. Ne, tu išprotėjo, jam šizofrenija prasidėjo. Jisai pradėjo galvot ir pasakot, kas vyksta po mirtiniam gyvenime. Nuo ryto iki vakaro, nu aš išprotėsiu tuoj. Nu, tai gal tu duok tu jam, ko jis nori, nu. Tu prasme, užlenkti? Ne. Yra protingesnis būdas, supranti. Tu leisk jam patirti tai, kas jį neramina. Taip mes kažkada praną užkodavom nuo girtuklystės, tai metam laiko, supranti. Įdomu, tieskit. Tai mes galim surganzuot, nu. Tai tik tai matai, biškį kainuos. Man nesvarbu, kainuos, nekainuos, aš bet kam pasiruošęs. Tada klausyk. Ką čia darai, testamentą rašai? Paliks man ką nors? Nerašau, aš žymiu, čia toks tvarkaraštis. Pažiūrėk, aš sugalvoju. Aš sugalvojau, kad žmonės po mano mirties antradienis ir ketvirtadienis galėtų rinktis vakarais. Na, žinai, toks gautas kaip neto užuojautos draugyje. O kam čia tas reikalinga? Kad žmonė būtų paprasčiau, lengviau išgyventi. Na, jie galėtų kalbėti, žinai, dalintis prisiminimais. Va, dar surašiau gerus dalykus apie save, kad žmonėm liūdniau būtų. Čia būtų toksai, nu, liūdesio gedulo būrelis. Pagauni? Labai gerai. Nu? Labai gera idėja, iš tikrųjų labai gera idėja, nes vat, žmonės, man atrodo, kaip tik vat, norės rinktis, galvoti apie tave, skaityti mažąjį princiuką, nes daugiau jie veikti neturi ko tik galvoti apie tave. Sveikas, Bruto. Sveikas. Sveiki, užeikit, užeikit. Sveiki. Tai va čia tokį reikalą turiu. Kas čia toks su jumis? A, čia mano pusbrolio anūkas. Paprašė padabot savaitėlę, pasišvažiavo į sanatoriją. Bet žinai, aš tai nemoku su vaikais apsieit, žinai, patirties neturiu. Tai žinai, pagalvojau, tu jaunas toks šulstras, gal sakau, padabotum, ką? Taigi sumokėsiu, neliksiu skolingas, ką? O tai ką, pasiūtęs vaikas?
Na, na tai kaip, brūtai, a? Ar girdit, klausiu, ar vaikas pasiūtės? O tai gal jis koks pasiūtės, ar kaip? Ne, labiau keista, žinai, rezga ryšį su kosmosu, žinai, su pomirtiniais gyvenimais, žinai. Nu, toks truputį biški, žinai, nenormalus, bet labai ramus, žinok, ramus. Tai čia geras pomirtiniai gyvenimai. Tai čia labai įdomi. Tai gal įmam būdo, ką? Gerai, man atrodo, kad jeigu kaimynas, tai vis tiek kaip paslaugos nepadarys, ypač jeigu ramus savaitėlį. Gerai, padabosiu. O, nu tai gerai, tada gerai. Nu, tai nusirenk, nusirenk. Tenkis. Va. Va, taip. Va. Taip, kabink. Nu tai ką? Iki tada. Iki. Vaikinkis. Visa. Nu, sėsk. Labas, koks tavo vardas? Aliau, koks tavo vardas? Jis glušas. Sveikas, koks tavo vardas? Palmyras. Malonu. Bet ir vardas keistas. Palmyras. Nu va, žiūrėk, radau tau žaislų. Šitas labai geras, pats vaikys į tokio neturėjau. Šitas, nu, nežinau, susigalvosi pats ką nors. Ir va. Tai ką aš jais darysiu? Nu, aš nežinau, taip. Pavyzdžiui, iš maišo gali susikonstruoti parašiutą ar dar ką nors. Nu, aš nežinau, žaisk, vienu žodžiu, lavink fantaziją. Rimtai, kažkoks keistas, daviau žaislų, nežaidžia, sėdi ir pusvalandį vieną sieną žiūri. Ne, jis taip tikrai nenorės. Tu su kuo galvo? Gal rimtai trenktas, kaip seniūnas sakė? Jis... Tu girdėjai kalbas kažkuo. Ko aš čia nervinusi? Sėdi savo ramus ir gerai, užsiminėti nereikia. Ne, ne, taip negerai, reikia išsiaiškinti. Palmyrai, kodėl tu nežaidė su maišeliu ir plaktuku? Janė yra čia. Kas? Janė, boba tokia. Ku? Čia? Palauk, tai tu... Kokia Janė? Janės nebėr, Janė jau išėnino į dausas. Aš ją matau. Kaip, palauk, Palmyrai, ką tu čia kliedi? Mirusi jį tarp mūsų. Janė, išeik. Tu irgi esi miręs, kaip ir Janė. Ką? Tu negyvas. Ne, ne, aš gyvas, gyvas. Tu numirį važiuodamas į ligoninę prieš... 5 mėnesius. Aš nemiriau. Man ligoniniai pasakė, kad aš dar turiu porą mėnesių. Iš vis, iš kur tu visą tai žinai? Tau tik taip atrodo, kad tu gyvas. Iš tiesų, tave matau tik aš. Tai, o brūto, o kaimiečiai, taigi matomai? Jie tik įsivaizduoja. Brūto tave silgisi, todėl ir bendrauja su tavo duose. Klausyk, durnelį, tu žais su savo maišeliu, gerai? Nenoriu, dabar maišelyje yra Janė. Tu įsivaizduoji? Tas Palmyra, žinok, rimtai, va dėl ko seniūnas jo yra atsikratė. Tu žinai, ką jis man pasakė? Kad maišelėje gyvena Janė. Tu įsivaizduoji, kad gyvena Janė, o kad aš esu miręs, kad aš negyvas, kad aš vaiduoklis. Atsit, mane visi mato kaip kokį prisiminimą. Girdi? Su tavim šneku, girdi, aš tau sakau, kad tas vaikas trenktas. Sako, kad aš esu poltergeistas. Alio? Oi. Nekreip dėmesio. Jau pagalvojau, kad tu manęs negirdi. Viskas gerai vadinasi. Rimtai, Palmyrai, nekreip dėmesio, ta žaislas jau senai sulūžęs buvo. Alio, brūtų. Čia aš. Alio. Gal rimtai išmėrės? Reik patikrinti. Kas čia per garsas? Čia yra kas nors? Aš durniau čia esu, aš! Alio! Skersvės matyt, ką nors numetė. Koks tau? Skersvės. Mūsų namuose poltergeistas. Ką? Ką tu? Koks? Dėmes! Aš rimtai vaiduoklis. Aš rimtai vaiduoklis.
klausyk, palmiriuk. Kas čia nesąmonės, kas čia vyksta? Aš tau sakiau, tu miręs, aš tave tik vienas matau. Pai, gerai, miręs, nemiręs. O jeigu aš dabar nueisiu ir duosiu brūto į snukį, kas tada bus? Geriau neslės prie gyvų būtybių. Kodėl? Jie numirs, o tu į mažyčius gabalėlius sproksi. A ne? Jo, kažkaip tai žinok, netikiu. Į mažyčius gabalėlius. Su ko tu čia šneki? Su vaiduokliu. Ne, būk,